apsidairykit, tikrai liktai nieko įdomaus nėra. Tol, kol nepasidomi. Pagiriai. Atrodo, nieko įdomaus nėra, nes žodis pagiriai reiškia prie girios savo kilme. Ir lietuviškas, bet kartu užkampiu kvepia. O už nugaros bažnyčią pasižiūrėkit. Eilinis namukas, tebūnie dviaukštis, ir bažnyčia. Nu, apsidairykit, tikrai liktai nieko įdomaus nėra. Tol, kol nepasidomi. Staiga pamatai, kad šita bažnyčia, kuri tikrai, jeigu neturėtų kryžiuko, niekada nebūtų pastebima kaip bažnyčia, kaip šventovė, tampa viena iš įdomesnių tos Lietuvos vietų. Apie istoriją pasakot būt galima ir būtent mes paskui prisėsim ir apie ją pašnekėsim. Bet nuo bažnyčios, ko gero, mūsų šneką pradėsim. Visų pirma, taip, tai buvo laikinas sprendinys po Antro pasaulinio karo. Apie 1944 metus miestelį žiauriai nušluoja gaisrai. Ir sudegusią bažnyčią nebuvo kur kelti ar atstatyti po karo ir persikėlė į parapijos namus. Taip pasakysiu, parapijos salę. Ir nuo 1944 metų, kartoju, iki dabar 21 amžiaus 3 dešimtmečio artėjančio, šita bažnyčia, būtent ta laikinoji bažnyčia, funkcionuoja iki to laiko. Apeikim dar ją, pasižiūrėkit, kokia jinai neišraiškinga, tol, kol mes neįsigilinam į ją. Štai atsidūrėm buvusiuose prie Smetonos parapijos namuose, kultūros rūmuose. Taip. Čia vykdavo šokiai, kaip kada susirinkimai, nebūtinai religiniai, bet, pasikartoju kelintą kartą, pokario metais neturėjo žmonės kur dėtis, čia laikinai įkūrė bažnyčią ir ta bažnyčia egzistuoja iki šio laiko. Ir skausminga bažnyčia. Kada pasižiūri apie pavydalinimą, galiu šnekėti tradiciniais žodžiais, kad tai yra trinavė, atsiprašau už cinizmą. Šitą dalyką rodo konstrukcija tos buvusios šokių salės arba, kaip sakyti, parapijos namų. Taip pat noriu atkreipti dėmesį, kad tai yra trijų altorių interjeras. Kiekvienas iš tų altorių turi savo išmintį, bet kai pasižiūri į tas išmintis, vėl randi kai ką įdomaus. Netgi, kas įdomiausia, kvepiančius keliais šimtais metų kūrinėlius. Pasižiūrėkit, šitos bažnyčios interjero istorija prisimena, kad šitie altoriai, tiksliau sakant, tie altoriukai, kuriems iš pirmo žvilgsnio galima drąsiai priskirti vėlyvojo klasicizmo bruožus, todėl kad matom ir korintinės statulas ir labai gražų dekorą, buvo pagaminti tuoj pat po Antro pasaulinio karo. Reiškia, žmonės iš paskutiniųjų rado, kas gamina, žmonės iš paskutiniųjų surado pinigų padaryti šitiems altoriukams ir, kaip matot, toj pusėje dekoras iš amatininkų padarytų statulėlių, o kitoj pusėje taip pat panašus altorius, kiek vėliau toj pačioj meistrų aplinkoj buvo sutvarkytas, paruoštas ir pokaryje pradėjo
funkcionuoti iki šių laikų likęs gyvo. Tai va toks įdomus dalykas. Mažai kas tą dalyką žino. Ir tie žmonės, kurie ateina ir pastebi, net nepagalvoja, kad tokių įdomių specialistų, ne kabutėse sakau, Lietuvoje visais laikais būta. Štai tradicinis altorius. Apie architektūrinės plonybės nepasakosiu. Tai taip pat imitacija, šnekant architektūriniu požiūriu, galima matyti. Šitas paveikslas yra Pažaislių vienuolyno paveikslo kopija. Ir jisai atitinka savo lygmenį, jeigu aš taip šneku iš tos pusės. Tačiau jo priešistorija yra ypatingai įdomi. Pati pirmoji bažnyčia šitame miestelėje Pagiriuose buvo pastatyta 1626 metais Belazarų, dvarininkų, Kristupo ir Gabrieliaus. O juos dar kuravo Vilniaus vyskupas Jonas, taip pat Belazaras. Ir būtent tais laikais 1620-metyje Vilniečiai padovanojo Marijos paveikslą, lyg tai irgi apkalinėta, kuris ilgą laiką išbuvo toj bažnyčioj lyg iš švedmečio. Ir per švedmetį buvo žiauriai sudegintas miestelis ir bažnyčia sudegė, bet kas gavosi. Tas paveikslas vieną rytą buvo pastebėtas, kad jisai kaba ant medžio, aprūpkusiais rėmais, apdegusiais, taip toliau. Ta paveikslą nuėmė nuo medžių, pakeitė rėmus, apdegusius naujais, ir berods nauja bažnyčia buvo statoma 1742 metais ir tas paveikslas vėl atkeliavo į Pagirių bažnyčią. Ir jisai apaugo, ne tik legendomis, bet ir votais. Labai daug padėdavo žmonėms įvairiems rūpesčiuose išspręsti taip toliau. Ir dar ką noriu pasakyti, Vijūką Kojelavičių, girdėjot tokį istoriką? Ta paveikslą jis aprašo savo Lietuvos istorijoje, vienoje iš pirmųjų Lietuvos istorijų, kurią yra mūsiškiai, nenoriu sakyti lingvistai, bet istorikai parašė. Ir išbuvo ta bažnyčia ir tas interjeras iki 1876 metų, kai buvo pastatyta dar viena bažnyčia ir tas paveikslas vėl perkeliavo į tą bažnyčią, kurioje, kaip jau pasakojau, ir sudegė, žiauriai sudegė, Antras pasaulinis karas. Taip, kad šito paveikslo prieš istoriją dažnai gali įnešti klaustukų istoriją. Bet dėl šito reikalo ginčų nėra, žmonės prisimena. Tačiau pasižiūrėkim ir kitus altorius. Vienas kitas iš jų nefalšyvas. Jaučiasi 19-mečio bruožas. Kaip jis čia atsirado, nežinau. Bet nereikia užmiršti, kad ta visa sistema katalikų bažnytėlių tarpusavį bendravo. Ir matau, arba ne, matykite ir jūs, einam. Štai kairiojoje moterų pusėje šventas Antanas su vaikeliu, kaip matot, bet iš stilistikos ir atlikimo matosi, jog tai yra 19-mečio, 20 amžiaus galbūt pirmo dešimtmečio amatininkų darbas. Gal kiek senesnis yra šitas vienuolis, jau čia 19-mečio vidurys, jeigu ne pradžia. Aiškiai jis atkeliavo iš kitų vietų, o galbūt buvo išgelbėtas, nes šitame miestelėje, pasikartosiu, Pagiriuose, buvo keletas sakralinių pastatėlių, kuriuose galėjo būti išsaugoti ir šitie kūrinėliai.
kažką panašaus norėčiau pasakyti ir apie šitą altoriaus dekorą. Jame jaučiasi vis tik tai neoklasicizmas. Dėl to, kaip besuksiu, aš nepabėgsiu nuo XIX šimtmečio pabaigos. Nieko nepadarysi, bet kaip jis atsirado toj buvusiai šokių salėje, aš nežinau. Bet dokumentai bažnyčios taip pat kol kas tyli. Einam dar parodysiu kai ką. O štai dešiniojoj pusėje, kaip matot, yra išlikęs dar dvinukas to altoriaus, apie kurį tik aš šnekėjau, bet skulptūros jau visai kitos operos, ne operos. Čia matosi jau tautodailininkų darbai ir galima jiems nustatyti amžių labai netiksliai. Šita medžio skulptūra, tikrai net ir kinvarpų apėsta, jis šneka, kad galėjo būti ir prieškarinis, o galbūt ir XIX šimtmečio, bet iš veido iš viso kito leidžiu savo suprast, kad jam virš 100 metų yra. Tuo tarpu šitas medžio kūrinukas taip pat leidžia tik tai spėlioti, kad jis galėjo būti irgi iki karo. Tema šnekėti apie skulptūras yra nelaužta iš piršto. Mes išėję į lauką dar sykį prisiminsim kai ką iš istorijos, bet dabar dar trumpai apžvelkim interjerą. Žiūrėdami į šitą trinavį interjerą, tikliau sakant, jo dekorą, atkreipkite dėmesį į tautinių motyvų dekoruotą visą, architektūrinį nekonstrukciją, teisingai žodį panaudojau. Matom ir dekoratyvinius balkono aptvarus, ir tulpių motyvą, ir tuose kryžiuose, kurie tarsi būtų dekoras, iš kitos pusės tai atskiras tautodailės kūrinukas. Ir vėl mes galim rasti sąšaukų su buvusiais Smetonos laikų kultūros namais, bet tai tik tai sąšauka. Noriu taip pat pasakyti, kad šitie pokario metais padaryti tos klaupkos taip pat šneka apie dabartinį braižą, bet apie visiškai dabartinį braižą noriu pašnekėti parodęs Kristaus kančių seriją. Pasižiūrėkit. Tos technologijos, kaip nekaip, nesimatė kitose bažnyčiose. Tai aiškiai matai išpjautą medyje siluetą, kuris paskui skulptūriškai dekoruotas. Ir žodis dekoravimas labai atsargiai naudojamas spalvinis sprendinys. Man belieka tik spėlioti, kad serija šitų kūrinėlių buvo padarytas nuo 20 amžiaus 6-7 dešimtmetyje. Tada kaip tik ir skaitėsi, kad labai gražu yra, kada skulptūrinį, plastinį kūrinį nedažome, o pasilieka savo šešėliais, savo atspalviais. Paprastai visur vargonai taip pat svarbus su savo akustiniam savybėm. Ir tiesiog noriu atkreipti dėmesį, kad pokario metais pastatyti vargonai iki šio laiko tarnauja niekada negirgždėdami ir nenusidainuodami. Tai vėl savotiškai reprezentuoja šitos bažnyčios šeimininkus. Man miela tą dalyką matyti. Šventorius gana utilitarinis, tvarkingai prižiūrėtas, viena kita statulėlė, netgi ir čia, kur matau, iš prieškario, tiksliau sakant, galbūt ir XIX šimtmečio stovi, atkelta iš centro. Bet aš noriu parodyti
dar vieną paslaptį, dar vieną skulptūrėlę, kuri taip pat atkelta iš centrinės dalies, bet spinduliuoja labai neįprastą istoriją. Žiūrėkit. Mes esam prie bažnyčios eksterjero, tai jau sakant, pietinės ar pietvakarinės dalies. Ir labai noriu visus pakviesti žvilgtelti į šitą po stiklu Kristaus nešančio kryžių skulptūrą. Apie ją pašnekėsim, kai būsim centre. Iš dabartinės, laikinosios bažnyčios atvažiavom į miestelio centrą. Už nugaros varpinė, raudona, kaip sakyt, neogotikinė. Ir šitas takelis, kur raudona mergaitė kažką fotografuoja, yra istorinis. Tai yra įėjimas į tikrąją bažnyčią. Ana bažnyčia, kuri 1944 metais visiškai sudegė. Žiūrėkit, ką atsinešiau. Fotografavo fotografai 1933 metais, 1917 metais. Ir jie, būtent šitos atvirutės, vėl šneka labai išraiškinga kalba ir istorinė. Bet vėl nuo atviručių šnekėjimo pradedu normalią šneką. Pasižiūrėkit. Štai patyrinėkim vieną iš tų atvirukų. Matom netgi kelias bažnytėlės. Va šitą neogotikinį bokštą, varpinę. Po dešinę pusę nedidelę koplytėlę, kuri buvo pastatyta 1848 metais. Matot, ir 4 kolonos, ir trikampis frontonas, o to frontono viduje ta pati Kristaus statula, kurią matėm įstiklintą dabartinės bažnyčios eksterjere. Taip. Karo metais, kai buvo sudaužyta visa šitas kompleksas, tas skulptūrėlė, kaip vienas iš pagrindinių akcentų, nukeliavo ir kaip sentimentas ir buvo sumontuotas laikinojoj bažnyčiai. Dar kai ką parodysiu. Matot, siluete stovi, pasakyčiau, neobarokinė bažnyčia medinė, taip. Ji buvo pastatyta 1876 metais klebono Šimkevičiaus rūpesčiu. Tai buvo gana, iškilminga, graži, ir turtinga savo interjeru bažnyčia. Tai buvo, lotyniško kryžiaus formos, dvinavė ir 5 altorių. Tai vienam iš tų pagrindinių altorių iki Antro pasaulinio karo išliko tas, sopulingosios Dievo motinos atvaizdas, kuris buvo dovanotas dar iš Vilniaus vyskupo iš 1626 metų. Ir dar, kada pasižiūri tas atvirutes, noriu atskirai parodyti ir paskui prieš pastatyti va šitą 1917 metų. Taip, matom tuos pačius vartus įėjimo. Aiškiai matai, kad tai yra irgi vėlyvojo baroko. Galima šnekėti apie Lietuvos Lenkijos karalystės byrėjimo laikmetį. Atitinka panašiai Pakoševskių statytai 1742 metų bažnyčiai, kurios neišliko nieko. Bet vartus matom, už nugaros tarsi matosi siluetas tos bažnyčios, bet pasižiūrėkit. 17 metų nuotraukoj po dešinę ranką, ten, kur stovėtų varpinė, stovi medinis pastatėlis. Taip. O štai vėlesnis, panašiai 1930 metų nuotrauka. Ta pati vieta,
vartai tie patys taip toliau. Bet toj vietoj aiškiai matai šitą mūrinį statinį. Ir tą statinį pridengia lietuviškas kooperatyvas. Taip, taip. Čia klebonas Alseika, tarp kitko, ko gero vienas iš pirmųjų Lietuvoje, buvo įkūręs 1906 metais kooperatyvą. Ir aš tik dabar galiu pasakyti, kad šitų senovinių atviručių sąšauka leidžia spėlioti, bet daugeliu atveju šito klebono Alseikos kooperatyvui pasakyti komplimentą, jog jo lėšomis buvo pastatytas ne tik tai šitas bokštas varpinė toj senojoj vietoj, bet ir buvo numatyta ir toliau vystyti šitą idėją. Deja, karas, santvarkos viską suvėlė. Raudono mūro neogotikinė varpinė tapo kaip ir pagrindinio simbolio. Tačiau norisi dar paironizuoti. Pokario metais, štai matot nuotraukėlę iš 1969 metų, čia buvusiam šventoriaus vietoje buvo nurinkta ir tvora, ir toj vietoj, kur buvo pati bažnyčia sudegusi, buvo pastatyta tik kultūros namai. Taip kad vietiniai žmonės šaipėsi, kad anuose smetoniškuose kultūros namuose įkurta bažnyčia, o bažnyčios vietoj sukurti kiti kultūros namai. Jie tebestovi, kaip matot, gyvenimas eina į priekį, bet būkim atviri. Tai yra mano Lietuvos istorija. O dabar einu per smetonišką Liepų alėją. Matot, dar sykį rodau tą pačią atvirutę. Kažkada tai tie medeliai buvo sodinti, tik ką pasodinti, aptverti tvorelėm, o ant vieno iš tų stulpų dar saugikliai neįvesti, jau specialistas ruošiasi elektrifikuoti miestelį. Vėl matau tuose nuotraukėlėse ne tik sentimentą, matau tą mano ir technokratinį, matau mano ir gamtinį lietuvėlės egzistavimą 20 amžiaus pirmam dešimtmetį, kaip ir mes dabar matom, investuodami Europos pinigus, neaišku kam. Sau, mūsų vaikams, ar tiems, kurie mūsų kraštą užims po kiek tai laiko. Šito aš nenoriu, kaip ir jūs. Ir dar pasikartosiu. Miestelio architektūra tarsi mums pažįstama. Ir čia silikatinis pastatėlis, ten toliau tipiniai privatūs namukai. Bet istorija vėl savaip įdomi. Štai prisimenu 1919 metus, reiškia prieš 100 metų, Lietuvai atgimstant. Būtent čia iš pradžių susikūrė galbūt 10 vyrų grupė kovot už Lietuvą. Tuo labiau, kad čia jau buvo apie 500 Trockio. Aš kalbu Raudonosios armijos jau rusų čia stovėta. Mes mažai žinom šitą reikalą. Ir netrukus prie šitų 10 vietos vyrukų jau 30, paskui 150 ir netrukus tas mūsų kaimo berniukų rinkinys tapo 400 vyrų, kurie sugebėjo lygiai tokios pat profesionalią raudonarmiečių armiją sumušti, kuri ėjo link Kauno. Man belieka tik džiaugtis, kad išliko iš to laikmečio netgi daina, kurią dainavo to laikmečio vyrai. Eisim, broliukai, tėvynės ginti, gana maskoliams Lietuvą minti. Iš Pagirių partizanų 1919 metų dainos. Žodžių trūksta, bet malonu. Žinai, kad jie buvo tokie pat kaip ir mes. Iš senosios bažnyčios vietos ramiąja gatve važiuotina į Kapinaitės. Stop!
Ot aš jums dar sykį parodysiu 19 šimtmečio vieną urbanistinę plonybę, kad kelio ašyje buvo statomas vertikalus statinukas. Tai buvo tvarkyta ir Šiaulių katedra, Joniškio. Taip ir atsirado šita kapinėse stovinti koplytėlė, kuri vėl savaip įdomi. Einam arčiau, parodysiu ką įdomaus. Žiūrint į šią koplyčią, iš tolo matosi istorizmo bruožai, neogotika. Taip, ir žinoma, kad bene 1823, kai kurie 27 metais, kad kunigas Petraška buvo pastatęs čia šitą kapų koplyčią. Kapų koplyčia, būdama architektūriniu požiūriu, jau pakankamai profesionalus daiktas, turi dar keletą įdomių dalykų, kurie savaip susiję su laidojimo procesu. Pasirodo, jo pamatiniame aukšte yra paruoštos 9 įgilinimo vietos, kur buvo numatyta to laikmečio didikų atminimo lentas įdėti. Ir man įdomu, kad pirmąją tą atminimo lentą iš presbiterinės pusės buvo įdėta ar net 1883 metais Montvilas Vincentas, to laikmečio. Pasižiūrėkim. Ir ši data dar sykį primena, kad toj vietoj buvo iš naujo pastatyta ši koplyčia ir buvo skirta Vincento Montvilos ainiams ir giminaičiams laidoti. Tai dėl to vėl istorija šito didikų matosi kituose įgilinimuose. Dėl viso ko dar parodysiu. Eimam. Štai to laikmečio didikai, čia 19 šimtmečio pabaiga, štai 1903 metų Vincentas Montvila palaidotas fundatorius atsiminimas, o štai išsibarstę po visą pasaulį Prancūzijoje, Kanė miestelėje, Rurke pavardė, reiškia priminimas, kad jis čia taip pat turėjo būti palaidotas, ir Dubline amžinų miegų miega ir Stefanija iš Montvilų šeimos. Rodo, kad ir per lenkišką lygmenį po visą pasaulį iškeliavę mūsų nepriklausomybės išdrapsytos bajoriškos giminės vėl vienaip ar kitaip turėjo sentimentų šitam kraštui. Dar noriu parodyti. Štai dar rodydamas tą iš 1883 metų Kalvio dekoratyvinį kūrinėlį, tuos laiptus čiupinėdamas, viršuj matau dar įrašą lenkų kalba, kad amžiną ramybę duok jiems viešpatie. Ir vietos žmonės žino, kad tik kartą per metus, per visuosius šventuosius, ten vyksta pamaldos. Bet tai yra vėl mano sudėtinė Lietuvos dalis ir vietos žmonėms tai yra įprasta, natūrali tradicija, kaip kad cepelinai per pietus ar vaikučių būtinybė mokytis.